Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šio video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams – 1 lapkričio savaitę. Kas lauks vėžių? Bei vienas patarimas vėžiams apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu vėžiams žinoti? Na kągi vėžiukai, pažiūrėkime jūsų kortas. 1 lapkričio savaitę toks jausmas, kad turėsite ramesnę, nes jums iškrenta 1 korta kardų ketvertas. Tai yra pauzės korta, tai yra atsistatymo korta. Galbūt jūs gulėsite, pavyzdžiui, lovoje ir daug miegosite. Galbūt jūs daugiau laiko skirsite meditacijoms, jogoms, kažkokiom tai ramiom veiklom. O gal tiesiog ilsėsitės nuo darbų, tai, pavyzdžiui, atostogas pasiimsite. Nes ketvertas pas mus yra korta, kai mes bandome atsipūsti prieš naujus gyvenimo išbandymus, taip, kai mums reikia pakrauti savo bateriją. Šalia to jums iškrenta puiki korta Fortūnos sėkmės ratas. Ši korta rodo kažkokią tai netikėtą sėkmę atėjusią pas jūs lapkričio 1 savaitę. Jeigu tai nebus susijęs su sėkme, tai bus susiję būtent su ratu. Tai vėlgi šita korta gali reprezentuoti keliones. Ir būtent, kadangi mes čia turime tokią ramybės kortą, taip, tai galbūt nukeliausite kažkur, kur jūs galėsite atsipūsti. Ir jums dar iškrito asmens korta, tai yra lazdų karalius. Tai 1 savaitės įvykiai bus tampriai kažkaip susiję su šitu lazdų karaliumi. Tai bus vyriška figūra, subrendęs vyrukas turėtų būti kažkur nuo 35 metų. Ir lazdos reprezentuoja arba jo zodiako ženklą, arba profesiją. Tai gali būti liūtas, avinas, šaulys, pavyzdžiui, jeigu jūsų kažkoks artimas žmogus, taip, o jeigu neartimas, tai gali būti jo profesija. Ir būtent profesija susijusi su aktyvumu, didžiuliu fiziniu aktyvumu arba įsakinėjimu kitiems. Tai pavyzdžiui, jūs turite kelionę į kažkokį tai spa ir ten turite, pavyzdžiui, vandens aerobikos užsiėmimus, kuriuos veda šitas vyrukas, taip? Arba nukeliaujate į spa ir ten randate tokį vyruką masažistą. O galbūt tai jūsų vyras arba tėtis, su kuriuo jūs organizuosite tą kelionę, o galbūt jisai jums ją suorganizuos, taip? Toks jausmas, kad kartu su šituo vyruku būtent jūs turėsite ar kelionę, ar atsikvėpimą kažkokį, taip, nes čia yra būtent pauzės korta. Tai 1 savaitė pas jūs turėtų būti ramesnė, bet čia pas jūs ir tas sėkmės elementas yra.
Tai gali būti, kad galbūt šitas vyrukas jums kažkokią sėkmingą žinią praneš, taip? Tuomet antrąją savaitę pas jūs, tokia judresnė energetika, vėlgi daug ugnies, jums iškrenta lazdų šešetas, puiki korta, kuri rodo, kad būsite nugalėtojai antrąją savaitę. Pasieksite kažkokių tai savo tikslų, galbūt jūs pagirs, pavyzdžiui, darbovietėje už puikiausius rezultatus, taip, galbūt puikus pažymiai universitete, galbūt, pavyzdžiui, savo kažkokių tais asmeninių kūno formų tikslų pasieksite, taip. Nesvarbu kas, bet jūs kažkur tai jausitės didvyriai. Ir prie to paties jums dar iškrenta didysis arkanas jėga, kuris rodo, kad jums užteks vidinės jėgos, šarmo pasiekti savo tikslų. Ir pagal šią kortą taipogi žmogus gali būti labiau pastebėtas, taip? Tad būtent jūs gali išskirti iš jums to įprasto rato, pavyzdžiui, dirbate ir darbdavys jūs išskiria iš kitų kolegų. Studijuojate, dėstytojas jūs išskiria iš kitų, pavyzdžiui, studentų, kaip puikiausiai pasirodžiusi toje užduotyje. Abi kortos gali rodyti didesnį žinomumą, kad jūs kažkas tai pastebi, taip, galbūt jums einant gatve atsisuka ir jūs pasižiūri. Ir prie šitų abiejų kortų jums dar iškrito kardų aštuonetas, o kardų aštuoneto energetika yra visiškai atvirkščia. Kai žmogaus rankos, kojos viskas surišta ir jam atrodo, kad išeities iš tos situacijos nėra. Tai jums tos dvi kortos sako, kad išeitis tikrai yra, jūs tiesiog turite pasitikėti savimi, bandyti surizikuoti ir jūs galiausiai būsite nugalėtojai ir turėsite tą puikų rezultatą. Bet jūs turite išeiti iš to aukos vaidmens, kad galėtumėt gauti šitą rezultatą. Tai greičiausiai jūs antrąją savaitę turėsite kažkokių baimių, o galbūt kažkokio tai leidimo lauksite. Tai, pavyzdžiui, jūs tikrai jaučiate, kad jūsų rankos surištos, nes, pavyzdžiui, negaunate kažkokio tais leidimo, negaunate kažkokio žmogaus žinutės, taip, bet galiausiai kažkas nutinka, kad jūs tą rezultatą puikų gaunate, taip. Tai tokia jūsų antroji savaitė, galiausiai vis tiek jūs pasiekėte savo puikaus rezultato. Tuomet trečioji savaitė, pas jūs energetika mažai kuom skiriasi. Ir toliau einate su tokia užsidegusia nuotaika. Pas jūs pirmoji korta, kuri iškrito, lazdų septynetas. Kai žmogus turi atstovėti savo įsitikinimus, savo nuomonę, taipogi korta susijusi su plėtra. Plėtra gali būti bet kurioje gyvenimo situacijoje. Ir dar ką mes matome, vienas žmogus stovi prieš minią kitų. Reiškia, vėlgi jisai yra pastebėtas, taip. Tiek antrąją savaitę pas jūs keliavo tokios kortos, tiek trečiąją savaitę mes turime, kad galbūt jūs vienas žmogus stovite ant scenos prieš būrį kitų, taip. Tuomet prie šitos puikios kortos jums iškrenta monetų aštuonetas. O monetų aštuonetas yra jau savo srities profesionalo korta. Jau tikrai patyrusio meistro korta, taip. Tai galbūt, pavyzdžiui, jūs kaip meistras, kaip aukšto lygio specialistas, būtent ir stovėsite ant scenos prieš kitus žmonės, taip? Galbūt jūs būtent trečiąją savaitę būsite to mokytojo vaidmenyje pagal šias dvi kortas, taip? O galbūt jūs eisite kažkur tais mokytis iš tokio aukšto lygio profesionalo ir jūs būsite tas žmogus, kuris čia sėdės ir klausys to jūsų mokytojo, taip? Arba jūs, pavyzdžiui, kaip aukšto lygio profesionalas plėsite kažką tais, taip? Ar tai, pavyzdžiui, užsisakysite kažkokią reklamą, taip, kad išplėsti klientų ratą, taip, klientai, kad pamatytų iš įvairiausių miestų jūsų sugebėjimus, kažkokia tokia plėtra ir finansiniai reikalai, arba būtent to aukšto lygio profesionalizmas. Ir prie to paties jums iškrenta labai maloni korta – taurių valetas. Taurių valetas yra susijęs būtent su emocijom. Gali būti, kad jūs gausite labai malonę žinutę, labai malonų komplimentą, pagirimą, taip. Kažkas galbūt jūs pasikreips ir sakys, aš noriu būti jūsų mokinys, mokinė, pamokykite mane viso to, ko jūs žinote, taip. Kažkas širdžiai labai malonaus. Maloni žinia galbūt ateis, taip. Įvertinimas kažkoksai tai. Kūrybinėms idėjoms puikia korta, būtent pirmi žingsneliai
kaip jūs bandysite atskleisti savo kūrybingumą. Tai pavyzdžiui, jums tenka mokytojo vaidmuo ir jūs nusprendžiate kažkaip kūrybingai pateikti savo idėjas, savo mokslus, galbūt kažkaip kūrybingai pažiūrėti į testukų kūrimą, taip. Taipogi valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia globos rūpesčio. Tai yra maži vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Tai galbūt jūsų vaikas turi talentą kažkokį tai ir jūs keliausite, pavyzdžiui, žiūrėti savo vaiko ar savo tėčio, savo mamos, savo senelio, senelės pasirodymą, taip, būtent 3 savaitę. Galbūt tai ne jūsų pasirodymas ir ne jūsų profesionalumas, o būtent jūsų šeimos nario. Arba, kaip ir sakiau, kūrybiniai kažkokie tai aspektai, profesionalumas jūsų ir plėtra, parodymas savo to talento prieš didesnį kiekį žmonių. Tai tokios labai gražios, sėkmingos jūsų 3 savaitės kortos. Na, o 4 savaitė tai pas jūs toks jausmas, kad džiaugsitės dėl to, kad kažkas pasibaigė, nes pas jūs yra iškritusi būtent kardų 10, kuri rodo, kad viskas, kažkas tai baigėsi jūsų gyvenime. Ar tai atsisveikinat su kažkokiu tai žmogumi, ar tai su kažkokia situacija, kažkoks etapas gyvenime baigėsi. Galbūt net tiesiog nuspręsite, atsisakyti to draugo kompanijos. Išsiskirti su naujais santykiais, kol dar ne per vėlu, taip. Palikti darbovietę. Kažką jūs užbaiginėsite. Galbūt, pavyzdžiui, net turite paskolą, taip, ir baigsite mokėti lapkričio pabaigoje. Kažkas baigėsi jūsų gyvenime, bet tai jūsų neliūdina, nes jūs turite taurių 9. Didžiulio pasitenkinimo kortą, jūs pasižiūrėkite, kaip džiaugiasi šita mergina, kokia jinai laiminga, taip. Jūs džiaugsitės, kad šitas jūsų gyvenimo etapas ar ta situacija baigėsi. Galbūt kažkam natūraliai baigėsi, o kažkam ta situacija labai toksiška, dėl to jūs džiaugiatės, kad jinai baigėsi, taip. Ir dar prie to paties jums iškrenta monetų 4, tai yra santaupų korta. Tai toks jausmas, kad jūs ir nutraukėte kažkokius tai ryšius, paliekate kažkokią tai situaciją, dar prie to paties gaunate santaupų ar išlaikote savo santaupas, taip, ir dar jaučiate didžiulį pasitenkinimą pagal šitą taurių 9, tai yra vieno žmogaus korta, taip, jeigu taurių 10 labiau 2 žmonių sąjungos tandemo rezultatas, tai taurių 9 yra vieno žmogaus rezultatas ir jūs džiaugiatės tuom, ką jūs pasiekėte. Jūs galbūt jaučiatės, didžiuojatės savimi, kad jums pavyko nors kartą gyvenime išdrįsti, pasakyti ate, pasakyti atsiprašau, man šita situacija, man jūsų veiksmai yra netinkami ir aš iš ten išeinu, taip. Bet jums iškrito 3 skirtingos stichijos, taip, monetos, santaupos, finansiniai reikalai, galbūt laikotės įsikibę savo finansų, prie to paties kardų 10 kažkokia tais pabaiga. Taipogi kardų 10 dabar pagalvojau gali reikšti ir operaciją, taip, pavyzdžiui, savo santaupą skiriate kažkokiai tai operacijai ir jaučiatės, džiaugiatės jos rezultatu, nors šiaip retrogradinis Merkurijus, tikrai nerekomenduoju jokių operacijų daryti, taip, bet kažkam galbūt nebus tos pasiekmes tokios stiprios ir rezultatas bus gražus. Kitu atveju, mes matome čia vyrukas laive iškeliauja. Galbūt tai kažkam bus tiesiog fizinis situacijos palikimas, taip, kai jūs, pavyzdžiui, iš savo santaupų nusiperkate, pavyzdžiui, lėktuvo bilietą į vieną pusę, taip, ir labai džiaugiatės savo sprendimu. Kažkokios tokios džiaugsmingos pabaigos, džiaugsmingas judėjimas į priekį jūsų laukia paskutinėje savaitė. Ir jums patarimas lapkričio mėnesiui, jums iškrito Lazdų dama. Lazdų dama yra ugninga moteris, yra valdinga, galinti įsakinėti ir labai labai aktyvi. Jinai valdo situaciją. Vadžios yra pas ją rankose, tai reiškia, jeigu jūs kažko norėsit, darykit, rizikuokit, bet jūs negalite laukti, kol jums kažkas kažką atneš ant lėkštutės. Šita korta rodo, kad jūs drąsiai turite sakyti nuomonę,
jūs drąsiai turite imtis veiksmų ir tada jūs pasieksite savo to rezultato. Va čia greičiausiai eina kalba taip, kad pas jūs čia yra kardų aštuonetas, tas susirišimas, kad atrodo nėra išeities. Bet surizikuokite ir jūs gausite tą puikų rezultatą, taip, ir ta išeitis atsiras. O galbūt čia irgi yra energetikos pasikeitimas, kai pradžioje atrodė pas jūs, kad tas kardų ketvirtas stagnacija, negaliu nieko daryti, bet tada pas jūs ateina šitas vyrukas ir galbūt jisai duoda kažkokį patarimą. Galbūt jisai duoda jums kažkokių tai svarbių žinių, informacijos ir atsiranda tas sėkmės elementas, tas pajudėjimas iš stagnacijos, taip. Gali būti taip, kad jums abi savaitės išsipildys šitos kortos. Na ir tuomet, kaip ir sakiau, 3 savaitę čia pas jūs viskas įsivažiuoja ir 4 savaitę irgi labai puikus rezultatas. Tai labai puikiai jūsų savaitė, būsit ir nugalėtojai ir galbūt parodysit savo meistriškumą arba pasidžiaugsit už artimuosius, kurie parodys meistriškumą. Ir turėsite šiek tiek galimybės atsikvėpti ir patikėsite savo jėgomis ir kažką užbaigsite ir dar santaupos bus įveltos, bet džiaugsitės labai rezultatu. Tai tokia jūsų lapkričio prognozė, tik nepamirškite rizikuoti ir daryti patiems, nelaukti, kol kažkas kažką atneš. Tai tuomet ir gausite savo šitą rezultatą. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, vėžiukai, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.